Labas vakaras, tai visada tu tikiesi intensyvių rungtynių. Tik tais gal ne tokios pabaigos, kai 31 minutę pirmauji ir atrodo, kad turi viską savo rankose, bet prasti sprendimai puolime, po to prasti sprendimai gynyboje ir pramestos baudas kainuoja tau. Kainuoja tau rungtynės. O sakykit, Šiauliai pakeitė kažką, kad jiems pavyko sugrįžti į tas rungtynės, ar labiau tiesiog jūsų žaidimas sustojo veikti? Visiškai mūsų gynyba, pradėkime nuo gynybos, tai mes atidavėm labai daug, tris kertinius kamolius, ketvirto kėlinio pabaigoje, neatsikovojom. Subaudavom ant tritaškio linijos žaidėją, kuris žinojom, kaip meta ir ką nori padaryti. Ir, nepykit, bet iš 4-1 baudos metimą, kai jau laikas baig stovė ir turi viską savo rankose, tai reikėtų įmesti. Viskas atsisuko prieš Utenos klubą rungtynių pabaigoje. Čia gal šiek tiek ir nuovargis pasireiškia? Ar labiau išsiblaiškamas jūsų nuomonė? Nemanau, kad Šiauliai turėjo daugiau žaidėjų. Manau, kad tiesiog reikia šaltesnių galvų ir geresnių sprendimų tiek gynyboje, tiek puolime. Žinoma, sunku dabar kažkaip pozityviai žiūrėti į šitas rungtynes, kai jos buvo taip paleistos, tačiau na, ilgą rungtynių dalį ypač gražiai žaidė ir tarpusavį sąveikavo tiek Grynas, tiek Torpas. Kokios jūsų mintis apie šios žaidėjus? Nėra jokių čia individualybių visiškai, tai yra Utenos Juventus komanda, ką mes kartuojam visada. Yra... Man tiesiog gaila, kad mes turim aišku planą, mes jo laikymas ir jis puikiausiai veikia. Jis puikiausiai veikia tiek polime, tiek gynyboje, sakykim, bet kai mes tiesiog sugalvojam žaisti, ką mes sugalvojam patį žaisti, tai mes parodom, kad mes nesam tokia komanda, kuri gali taip daryti. Tai nenorėčiau nei vieno žaidėjo išskristi, tai buvo tiesiog blogi sprendimai iš mūsų visų. Ar ir galima kažko kažko daryti, kad išvengt šitokių klaidų ateityje. Jūsų nuomonė, ar na, tiesiog čia yra tas nepaaiškinamas sugriuvimas, kurie kartais tiesiog įvyksta? Ne, tai reikia tiesiog geresnių sprendimų, reikia tiesiog nuvesti kamuolį, reikia tiesiog apsiginti ten, kur norim, neduoti stiprių rankų, padaryti paprastą dalyką, atsitverti žmogų po metimo, kur tris kartus paima kamuolį nuo galvos mums, nes mes pramiegam tiesiog atsitverinimą. Ir tiek, tai visi paprasti elementarūs krepšinio dalykai būtų mums šiandieną davę galimybę į pergalę. Mes to nepadarėm ir po to nesumetėm baudų metimų. Tai tiek. Buvau pasiruošęs klausimą, kad net ir pralaimėjus turėtume didžiuotis komandą, kad kovojo iki galo, bet šitai išplėšt pratesime visiškai dominuoti, iš kur jėgų komanda pasisėmė? Vėl nežinau, iš tikrųjų. Realiai, tai tikrai jau mačiau, buvo sėdimas trečiam kelnikai, mes paleidom Juventus ant 10 taškų, mačiau tiesiog sėdimą ir rotavau, gal Dovis šiek tiek ir atgaivino, bet nebuvom švieži kiti, galbūt tas vienintelis Dovio ir buvo tas šviežumas. Tai iš tikro tai didžiulė pagarba mano vyram, kad šitiek laiko mes aštuoniese su keturiom pražangom visi sunku dirbti gynyboje, kada tu supranti, kad jeigu tik kažkas truputėlį, ne taip tu sėdi ant suolo ir nebėra ką keisti tiesiog. 17-metį, tai aš Roką Norutį 17-metį ir bandžiau, gal dar reikėjo dar kartelį išleis, kad patausot. Kad mes grįžinėsim, sakykim, tai aš tuo nebejojau, kad ar to laiko užteks ir kvapo. Tai va čia man buvo klausimas dėl to sveikatos, ką jūs ir sako, tai užteko. Gerai dirba atletinio rengimo treneris, gerai susidėliojam viską kol kas, nes dabar tai apie pasiruošimą. Labai smagu, kad įsiklauso Hebra, vyrai, kad mes dabar ne tiek daug jau lakstom, be lakstom, aišku, labai gerą užsikrovimą padarėm prieš sezoną, už tai tą ir išlaikom. Iš tikrųjų, matosi, ateina tie geri dalykai, bet vyrai su galvomis ir labai klauso akys tokios išplėstos, kaip mes šnekam per video ir visą kitą aiškinam, jie labai, labai viską gerai priima. Kartais tada nereikia tiek daug šlifuoti tam tikrų dalykų, ko mes dabar iš tikrųjų neturim laiko ar nedarom, nes dvi rungtynės per savaitę, 8 žmonės žaidžiam jau, nežinau, dvi trečią savaitę ir tiesiog bandom tik atgaut kažkaip tai kvapą. Tai didžiulė šlovė vyram, mano.
Na, visi vyrai tikrai verti didžiausių komplimentų, bet pats paminėjot Romančenko, na, įspūdingas ir energijos pliūpsnis ir tiesiog įgūdžių arsenalas pilnas. Kaip jūs vertinat jo atsiskleidimą tokį savotišką? Iš tikro, tai matėsi Dovis, geras vyras labai, džiaugiuosi, kad jis yra komandoje ir matėsi per treniruotės va, prieš šitas rungtynės, kad jisai toks, nu, ta kaip rykštis atsirado pasi. Toks buvo kažkur tai ten užsunūdęs, kažkur gal čia mažiau žais gauna, kažkur tai dingo taip jo tas entuziazmas. Tai, nu ką, skatini, sakai, tiki juo, tiki ir toliau tiki ir vis dar tiki, net jeigu ir prašiau sužaidžia, tai šiandien jisai, bet sakau, labai matęs, jis gyvas buvo šitas dvi dienas prieš tai. Ir va mes štabe, čia vieni sakė, Saulius sužais, nu tokių kartais tų tarp trenerių pažaidimų, kitas sakė, Mindaugas sužais, o aš sakiau, Dovis sužais. Tai va kažkaip tai jaučiau, tai yra, nu, taip, žinau, galų gale, nu, jam reikėjo tų rungtynių kažkokių tai vienų, kur reikėjo, nu, taip, išspjauti visą tą susikaupusį. Tai be abejo, galbūt jam kažkiek dar yra ir tos ambicijos, nežinau, kad jis ten neliko Utenoje, kaip pavyzdys, nežinau, čia jo reiktų paklausti, bet šiaip smagu žiūrėti. Treneri, toks visiems šitų, ypač jūsų klubui šitų rungtynių turnyrinė prasme, reikšmėnai, jinai neatrodė labai tokia didelė, kad visą save ten reiktų palikti aikštelėje, bet ko gero emocinė nauda iškovojus tokią pergalę, jinai na, tik kitas vaisius dar matyti šitų rungtynių pozityvę prasme ateityje. Ne, tai kad mes charakterį rodom, aš nežinau, kelintą mes jau ketvirtą pratesimą pasiėmom. Tai darbas geras, geras susiklausimas komandos ir tie grįžimai, tie tokie, na, aš negaliu pykti, pavyzdžiui, nei prieš rytą, nei prieš vilkus, mes buvom rungtynėse, vėlgi lygiai taip pat, tai galbūt taip lengvai, ne tai, kad lengvai, bet taip negrįžom. Tai tikrai tie dalykai sako, kad teisingi vyrai komandoje ir teisingai lupasi komandoje, tai labai gerai.